pasukam, žinai ką, apklausėlė paprasta. Tai galim apie tuos visus ir raitytinius. Kokia tema? Džiovan, tu skambink. Jo, kokia tema? Nukrito. Su kalendom. Seriously? Sir, yes, sir. Au. Labas vakaras. Labas. Emilis Ivaškevičius jums paskambino iš Baltic Tyrimo agentūros, norėčiau užduoti keletą klausimų, ar galėčiau? Taip, klausim. Labai malonu, į kokį miestą aš paskambinau. Aha, leiskite man nusirašyti, kaip po kiekvieno jūsų atsakymo. Aš negirdžiu savęs ausinėse. Taip, jums... Alio, atsiprašau. Klausau. Alio, ar girdit mane? Klausau, kokiu jūs tikslu man skambinate? Apklausa tiesiog, kaip čia pasakyt, žiemos sezono, keletą turim klausimų įvairiems Lietuvos gyventojams, aš norėjau paklausti, į kokį miestą aš paskambinau. Jūsų papai yra nukarė iki kurios. Gerai, aš tiesiog nebuvau išgirdęs. Jums yra metų iki 16, iki 24 ar daugiau? Kas yra geriau, maigyti papus ar... Kaip sakėt, neišgirdau. Koks jūsų amžius? Ar bučiuoti bebrus? 17, gerai, pasižymiu. Ar jūs... tiesa, kad vyrai darantis moteriams oralinį yra vadinami bebriukais? Alio, ar girdit mane? Labai. Gerai. Ko jūs vardu? Laura. Kaip jūs manote, kas geriau duoda per dūdą, pakrepnojus ar einikis? Taip, dėkui jums labai. Laura, ačiū. Dabar sakykite, jeigu kartai... Už atsakymus, toliau keliaukime. Jūs mokytos gimnazijoje ar vidurinėje mokykloje? Kai jūs girdite einikio kablys. Aš privalau čia atsakinėti. Taip, tai yra anoniminė agenta, mes tiesiog klausimus esame sugalvoję įvairiems Lietuvos žmonėms ir jie atsako ir po to darom suvestinę. Liko 4 klausimai. Gerai. Kiek spenelių jūs turite? Laura, kitas klausimas. Jūs daugiau esat humanitarė ar tiksliukė? Kiek iš tų spenelių jūsų yra funkcionalus? Prasidėjus žiemos sezonui, ar nejaučiate, kad jau kažkokia galbūt depresija arba liudesys jūs kamuoja dažniau? Na, jaučia šiek tiek, žinoma. Gal galėtumėt pasakyti keletą simptomų? Liudesys. Kas yra blogiau? Oranžinė revoliucija ar purpurinė kedžio revoliucija? Liudesys, gerai, pasižymėjau. Ar jūs turite antrą pusę? Turiu. Kiek laiko jau? 5 mėnesių. 5 mėnesių. Supratau, jis vyresnis už jūs. Kuri barzda yra gražesnė, klino ar smakro? Taip, dėkui. Vyresnis, ar ne, sakėt? Jo, taip, vyresnis. Kuris Lietuvos moterų jums labiausiai panašiai į vyrą? Aš jums pavardinsiu sąrašą. Jaučinė Marinė Paviliuojinė, Laureta Graužinėlė, Kadunskynė. Laura, kokia lietuviška pop grupė jums labiausiai patinka? Negirdžiu visą. Kokia lietuviška pop grupė jums labiausiai patinka? Aleksandras Pagrebnojus. Užsienietiška? Mantas Petruškevičius. Aš nežinau, čia vyras moteris. Bet kaip ir panašiai. Kokią televiziją klausot? Ir dabar sakykite. Kokią televiziją žiūrit? Ar dulkintumėt ryklį? Dažniausiai nežinau, tai 3. Už pinigus. Kiek Facebook'e draugų turit? Sakėt, 4 klausimai, čia jau... Paskutinis klausimas, kiek Facebook'e draugų turit? Nežinau, nežiūriu. Ir paskutinis klausimas, kokios radio stoties klausot? Na, o dabar... RC? Ar labai... RC. Taip. Ar gavote viskas... kada plikytų kačiukų salotų su majonezė? Laura, atgirdi mane. Labai. Aš girdžiu jūs. Viskas, sakau. Viskas. Dabar sakykite, kokį nuo 1 iki 10 pavadinimą jūs esate kada nors girdėjęs. Kiek galėtumėt balų skirti šitai apklausai? Tai aš jums tiesiog dabar pavardinsiu. Durnus klubų pavadinimus, a jūs jau tenais išsirinkit. Kiek? Taip. Nežinau, 8 kokius. Kodėl 8? Suktytinis. Man labai viskas įtartina, įdomu. Makao. Bebro irštva. Pegasas. Mykolinis. Kėdainių šauksmas. Nasautas. Norėjau paklausti, kodėl tiek mažai balų, sakau. Gausi dudon. Nu, nežinau, tiesiog... Kvies policija. Ir... Kas įtartinai? Nežinau, girdžiu savo aidą, iš tikrųjų. Aidą savo girdit?
taip, tarsi būtų... Taip, ir paskutinis klausimas, kur dingo antra mergaitė? Tai va. Oh my god. Oi, labas, Laura. Labas. Zip FM radistai tau skambina. Taip ir supratau iš tikrųjų. Iš kur čia jau supratai, jeigu tik RC klausai? Kaip? Iš kur čia supratai, jeigu tik RC klausai? Na, tai pasižiūrė, irgi Zip FM YouTube'ai. Linkėjimai, kas yra suktytinis? Suktytinis? Ar ratytinis, koks ten valkų? Raitytinis. Raitytinis. Palauk, o čia rimtai yra klubo pavadinimas toksai? Taip. Kuriam čia mieste? Čia Biržuose. Biržuose? Biržuose. Taip. Biržuose. Didelis klubas? Čia yra šokio būrelis, raitytinis pavadinimas. Kas sugalvojo pavadinimą? Kaip? Kas sugalvojo pavadinimą? Tai nežinau, gal vadovė. Kiek žinai? Ar vadovė mėgsta raitytis kaip gyvatė, ar kas yra? Ar aš turiu klausimą, man atrodo, aš žinau... O čia striptizo būrelis? Ne, čia tautinį šokį. Ar tavo vadovė yra Monika Šalčiūtė? Aš spėjau, kad iš klubo pavadinimo originalumo galima spręsti, kad kažkas tai... Kai negulėjo suliarime, sugalvojo, aš tiesiog istoriją gulėjo suliarime. Ką aš darau? Ką aš darau, kai šoku? Koks tai yra pagrindinis toks tai judesys? Galbūt šokti? Šoktytinis, galbūt su koja, kairė koja, galbūt kairė kojytinis. Aš raitausi. Opa, raitytinis. Taip. Kurio jums liaudės šokių vietoje jūs raitotės? Mes nesraitome, mes šokame.